išsiu to kurva į balą, nahu. Nei tu pirmas, nei tu paskutinis. Nieks kurva, blėt, mergų nestumė. Blėtas, tu dar kad atsikau, aš asmeniškai paskambinau, atsiprašiau, ko tu dar nori šiuo? Atsiprašai. Nu, tai viskas, tu vis tiek dabar šeštą kartą tą patį vėl šiuo. Ką padaryt reikia, kad atsiprašinėt. Nu tai blėt, biškai pašnekėjau, blėt, per daug, na, man nereikia. Jauri pašnekėjau, aš mačiau abudu laivus. Tą patį per tą patį šnekėjau, kiek tu gali tą patį per tą patį šnekėjau, blėt. Nekėsiu, eik į bažnyčią, nakui. Eik kurva į bažnyčią. Aš neturiu tam laiko. Pasiimk išpažinti, blėt. Išpažinti, blėt. Ahujiet, blėt. Nes patikėk, karočia, Arūnai, yra, karočia, gyvenime rimtesnių bachūrų, kurie, karočia, gerbė savo antrą pusę. Ir tu gali, karočia, savo liežuvį laido. Karočia, gali laido savo liežuvį rimtesnių bachūrų, kurie gerbė savo panas, nakui. Ir už tokį bazarą, kurios ką tu paleidai, tu gali, kurios, grinai per mėsmą legau, tave gali tiesiog patį mėsmą. Nu ir gausiu, ką man padaryti, dar? Būt kaip Zevaskas, sakyt, va Jėzau. Prisišnekėjau. Žmogaus antros pusės. Stumk ant žmogaus, karočia, jūs turit konfliktą. Konfliktuos kartu, kurva, nakui, nekišk antros pusės, nekišk panos, nakui. Ir vien dėl to, karočia, tau Paulius pasakė, kad tau perpistų baną į balą, nakui, nes tu pradėjai suką, karočia, nakui, ant jo mergos kažką sakyt, kad, blėt, Paulius, nakui, ne tas bachūras, tipo, kad, blėt, ne tau pakeliu, blėt, su jo, nu, kažką tokio, karočia, kad net Paulius prisijungo trečias į laivą. Ir, blėt, karočia, tu paskui pradėjai šnekėt, kad, blėt, seniai nesipykstam, aš šią klaidą padariau ir visą kitą. Nu, bet, karočia, tu esi tas žmogus, karočia, kuris, blėt, už akių stumė, nahu, už akių kurva stumė. Aš norėčiau, kad aš turėčiau paną, senį, ir tu man, nahu, kažką pasakytum apie mano panelę. Baby, dėl, aš nepagailėčiau to į bano bilieto, karočia, bet aš, kurva, iš tai atatimčiau tą, kurva, į baną, kurva, mėgstinį, nahu, ir tas visas, nahu, lūpas, nahu, už, kur, blėt, už tai, nahu, kur tu nesijok, nahu. Įbat, nahu, senė, tau tiek atsiranda jėgų, panelė, kurią myli, yra tau pati, tas pas kaip giminė, tas pas kaip tavo mama, tavo brolis, tavo sesė, panelė, kurią tu myli, ir tas pas Paulių, karočia. Tu stumiai ant jo panos, nahu. Stumpu man mano giminės, nahu, aš tave, kurva, iš po žemių iškaščiau. Kiekvienas žmogus, kuris žiūri tą į baną laivą,